Kitas klausimas, o kas būtų buvę, jeigu jie būtų atsistatydinę. Tam tikra rokiruoti politinių jėgų, persistumdymas, samyšis, chaosas laikinas ir bet kuriuo atveju tai būtų buvę žinoma gerai. Ta paskubomis iš esamų opozicinių jėgų, kurios na, opozicinės tik tai santykinai relatyviai, galima sakyti, nauja pozicija būtų irgi aišku nekažinkas, tarkime, socialdemokratų vyriausybė nežadėtų irgi nieko gero sprendžiant iš Vytenio Andriukaičio ar Vilijos Blinkevičiūtės pasisakymų, jie žadėtų kažką analogiškai katastrofiškai blogo, kaip ir dabartinė vyriausybė, gal netgi blogesnio. Taip pat Skvernelis tojo kompanijoje irgi būtų taip pat blogai, bet vieni jie būtų pozicijos nesudarę, dar būtų tam tikri darbiečiai, tam tikri valstiečiai geresni ar blogesni. Visumoje tai būtų buvusi gana tokia marga koalicija, kuri blogiau tai tikrai nebūtų buvusi už esamą, bet kuriuo atveju net jie nekažinkas, tai tikrai tam tikrų mastų geriau. Ir geriau jau vien pats tas chaoso ir naujo pareigų dalinimuose užtrunkantis laikotarpis, tai bent jau laimėjimas laiko. Na, bet taip nenutiko ir nestebino, kaip sakau. Tačiau tam tikra prasme manau, kad gal net į gerą tai, kad taip nenutiko, nes prieš kalėdą suteikti viltį, čia pat ją atimti, tai reiškia tapti dar labiau nekenčiamais, vienas dalykas. Antras, pasityčioti net iš tebelikusių to gelžbetoninio konservatorių elektorato likučių, nes tai jiems buvo žadėta vertybinė politika, kad ir ką tai reikštų ir kad ir ką TS LKD tuo žodžiu vadintų, bet jie visi supranta, kad jie eina tam tikras elementarus garbingumas, o į elementarų garbingumą neįeina postų laikymasis, bet kokia kaina ir atviras melavimas ir pažadų laužymas, žodžio netesėjimas. Ta visi mato ir visi supranta, net ir tie, kiek jų šiuo metu spėtina labai nedaug yra, Tėvynės sąjungos ir Laisvės partijos elektorato likučiai, vadinasi, jie praranda net ir juos taip pasielgdami kanto pozą. Na, tikėtina, norėta parodyti, kad štai mes nesilaikom postų, mes pasiryžę trauktis, bet valstybė sunki valanda, vėl puola rusai. Ir todėl, kuo labiau mes susikompromituojam, tuo jie labiau žinoma puola, todėl tai reiškia, kad ne, mes nesusikompromitavom, mūsų vis tiek reikia, mes nepakeičiami, nes jie tik mes pasitrauksim, tai žinoma, ne tik puls, bet ir užpuls. Ir todėl net ir nenorėdami liksime dėl jūsų, nes na, nėra kuo mus pakeisti, nes mes esame geriausia, kas nutiko ir gali nutikti Lietuvai, jie iš tiesų taip sako.